Kokie gražus nykštukų skaičiai. Penketukai, valio. Gali dėt. 3, 2, 1. Oi, kaip nykštukam reik mokėti skaičiuot. Kaip jie visi vaikų dovaną suskaičiuos. 3, 2, 1. Važiuoja. Na, gudrieji nykštukai. Kažkoks suktas buvo uždavinys, ne? Taip, nykštukai turi arba 0, arba 2. Laimi šį kartą 0. Dar bandom. Susikaupiam visi Jokūbai. Ir 3, 2, 1. Opt. Na, gražius skaičius, Rusne, ir man atsuk, atsuk, atsuk. Taip, atsakymas 9. O, Kamilės irgi 9 pakilo. Dar kartelį. Nebuvo. Mes dedam, dedam. 3, 2, 1. Ir šaunie nykštukai, pirmyn. Op. Visa armija trejetų. Liuks, šaunuoliai labai gerai skaičiuoja.